Šiandien pirmas dalykas, kurį noriu pabrėžti mums visiems, tai yra Dievo malonė. Dievo malonė. Dievo malonė, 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 malonė. Ir dauguma iš mūsų mes žinome, kaip išsišifruoja tas žodis malonė. Ką tai reiškia malonė, ar ne? Parodyti malonę kitam. Taigi, malonė yra... Kas tai yra? Gauni, ko nesi vertas. Gauni tai, ko nesi užsidirbęs, nusipelnęs, ko nesi vertas. Tai kažkas tau duoda tik dėl to, kad tas duodantysis yra geras ir jis nori savo paties laisvo valia tave apdovanoti. Dievo atžvilgiu mes kalbame religiškai, nori tave palaiminti. Taigi, Dievo malonė, mes gauname tai, ko mes nenusipelnėme. Ir dabar būtų gerai, kad perkratytumėte tas visas rašto vietas, kurias mes skaitėme. Ir atkreiptumėte dėmesį apie į tai, ką tos rašto vietos sakė apie Dievo malonės poveikį ir rezultatą. Ką ta neužtarnauta dovana daro su mumis ir su mūsų gyvenimais. Jūs prisimena. Mūsų teisumas Dievo akivaizdoje yra paties Dievo dovana mums. Jis kažkada nusprendė, kad jisai atleis mums mūsų nuodėmės dėl mūsų pasitikėjimo Jėzumi, neįskaitys jokio nusikaltimo, išvados iš kaltės, dovanos ramybę savo paties akivaizdoje, drąsą ir meilės pilną širdį teismo akivaizdoje ir panašiai. Bet toliau mes dar skaitėme, kad Dievo malonė daro dar daugiau dalykų. Jinai perkuria žmogų, ar ne? Ar atsimena tokia vieta bent vieną. Dievas pašaukė tave ir iš tamsos ėmė ir perkelė į šviesą. Ir netgi dar daugiau padarė žmogų patį tamsų, prikėlė iš numirusiųjų, apdovanojo Kristaus šviesą ir padarė žmogų šviesiu. Perkūrė, ar ne? Ir davė net ir tikslą. Koks yra išgelbėjimo tikslas? Arba gyvenimo Kristuje tikslas. Geriems darbams. Na, atsimenat, laiškas Efeziečiams mums kalbėjo, sako, aš jūs sukūriau tam, aš truputėlį perfrazuoju, jūs nepykit. Sako, aš tave sukūriau tam, kad tu darytumėj gerą. Todėl kitoj vietoje apaštalas Povilas sako, jeigu tu suvoki, kad tu gali gerą padaryti kažkam kitam ir tu jo nedarai, tu darai nusikaltimą. Ir tai yra skirta mums tikintiesiam. Toliau jisai sako, ne tik, kad gerą darytumėme, bet kad Dievo malonė yra suteikta tam, kad visą savo esybę, grubiai sakant, charakteriu, kūnu mes vargu būsim panašus į Jėzų Kristų, bet charakteriu savo gyvenimo būdu mes iš tiesų galime pradėti pamėgdžioti Jėzų Kristų ne dėl to, kad mes perskaitėme kažką knygoje apie jį ir kartuojame kaip apūgos. Bet kad iš esmės mūsų vidus keičiasi ir jisai darosi panašus į Kristaus charakterį. Atsimenat tokią rašto vietą, kad Dievo malonė yra dovanota tam, kad tu pasikeistum. Ir tikslas yra pasikeisti. Kur tai kalbėjo? Dar kartą paskaitysiu laišką romiečiams 8 skyrių. Sako, viskas į gerą išeina tiems, kurie myli Dievą. Tiems, kurios Dievas pašaukė savo tikslui, va tiems viskas išeina į gerą. Ir toliau. Nes kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto paskyrė, tapti panašius į jo sūnaus atvaizdą. Tai yra Dievo pašventimas tau, tu turi būti panašus į Jėzų Kristų. Jeigu šitą tikslą atsimeni, va tada viskas tau išeina į gerą. Net ir bėdos, ir nelaimės, ir sunkumai, ir priespaudos, ir persekėjimai išeina į gerą, nes jeigu tu prisimeni Dievo pašaukimą ir jo tikslą ir to pašaukimo šviesoje vertini savo gyvenimą, tai tada daugelis nelaimė nebetenka savo žlugdančio poveikio. Kodėl? Nu, ką reikia daryti su žmogum, kad jisai pasikeistų iš esmės savo charakterį, ką su juo reikia daryti?
Ką tau reikia daryti, jeigu nori mesti svorį? Mažiau valgyti. Ir dar kažką tai, ne? Jeigu nori išmokti kokią užsienio kalbą, ką reikia daryti? Lavintis. O jeigu nori keisti charakterį, ką reikia daryti? Na, statistika sako tokį dalyką, kad jeigu nori kažkokį veiksmą padaryti savo įpročiu, tu turi jį nuolatos kartuoti, nu, bent 3 savaitės, kiekvieną dieną. Jis svarbu paskui nenumoti ranką. Ir paskui nenumoti ranką, turėti motivaciją. Taigi, šiandien visų pirma apie tą Dievo malonę ir mūsų asmeninį tą vidinį pasikeitimą, kuriam mes esame pašaukti. Ir va čia jau galime sakyti, kad mes šiandien dieną turim pirmąjį teismą patys savo. Ar jūs mėgstate, kada jūs kritikuoja kas nors? Na, sako, palaiminimas yra Dievo bažnyčia, nes joje kritika turėtų būti atmiešta meilė ir teisingų supratimų. Ir vat iš tikrųjų yra labai, labai rimtas klausimas, toks ir skaudus klausimas, tikintieji. Ar jūs galite pasakyti, kad esate geresni, negu buvote prieš 10 metų? Na, aš viliuosi, kad taip yra. Nes iš tikrųjų Dievo pašaukimas yra, kad mes iš tikrųjų vis labiau būtume tie žmonės, kurie gerą darome automatiškai, kuriems nereikia galvoti, nu kaži, ar čia padaryti, nepadaryti, kiek čia man kainuos, kiek išlaidų turėsiu, ar dar kažkas tai tokio. Taip, sako, mes turime būti Dievo žmonės ir viduje, ir išorėje, kad nebūtų dvilypumo, nebūtų dveidmainystės. Taigi apie tą dvasinį pasikeitimą, jūs nepykit, kviečiu jūs klausytis to, ką aš skaitysiu, nes aš čia daug dalykų esu užrašęs ir man kartais yra lengviau paskaityti, negu atkartuoti šitą, nes mėgstu truputėlį nuklysti šonus, tai pabandysiu sukonkretinti. Taigi vidinis dvasinis pasikeitimas ir Dievo malonė. Žmogaus dvasinis pasikeitimas, tas vidinis charakterio pakeitimas, nėra įgyvendinamas vien tik paties žmogaus pastangomis. Kas buvo būdinga fariziejiškam teisumui, judaistiškam teisumui. Labai konkretu ir paprasta buvo pas, sakysiu bendru žodžiu, pas žydus. Yra taisyklės, yra mokymas, tu turi jų išmokti ir tu turi jų šventai laikytis, negrįžtamai. Pagalba yra tau tikėjime brolio sesuo, yra įstatymas, yra tam tikras sudraudimas, tam tikra kontrolė ir panašiai. Viskas veikia tam, kad tu įstengtum laikytis šitų taisyklių. Labai gaila. Nu, retas, kuris įstengia, bet bent jau stengiasi. Taip. Tikėjime mūsų, krikščioniškame tikėjime, mes skelbėme garsiai ir sakome, kad pats žmogus savaime vien tik savo pastangomis neįstengs būti geras, išlikti geras, tuo labiau tapti geru. Gali stengtis, reikia stengtis, žinoma. Bet tam reikalinga Dievo pagalba. Kas ir yra? Dievo pagalba mums ir yra Dievo malonė. Tai, ko mes nesame patys savaime užsidirbę ir nusipelnę. Reikalinga Dievo malonė, bet dar kartą reikia pabrėžti, kad Dievo malonė nereiškia, kad tikintysis žmogus lieka pasyvus ir visiškai nieko nedaro. Dievas dovanoja nepelnytus dalykus, bet nepalieka tikinčiojo pasyvaus. Šitam apaštalas Petras savo laiškuose duoda tokį įsakymą tikintiesiems, tie, kurie skaitė Naują Testamentą, gal prisiminsite. Yra toks sakinys, aukite Dievo malonę ir Kristaus pažinimu. Aukite Dievo malonę. Įdomus dalykas, kaip tu gali aukti tame, ką tu gauni nenusipelnęs. Taigi Dievas davė tau šitą ir tu nieko negali padaryti. O apaštalas Petras sako, aukite. Lyg tai būtų koks, kaip pasakyti, šaldytuvas arba aparatas, kaip benzino degalinė, tai būna, ne? Priejai prie degalinės, pasiėmėjai žarną ir prisipildėjai Dievo malonės. Ir tu paaugai kažkiek tai Dievo malonės.
Labai įdomus tas atrodo tas pavyzdys, bet iš tikrųjų jis šiek tiek atspindi iš tikrųjų realią tiesą. Tu turi prieiti prie Dievo malonės aparato, vaizdžiai tariant, ir prisipildyti arba gauti iš Dievo reikalingą malonę. Reikalingas bendradarbiavimas tavo paties su pačiu Dievu. Taigi, ne tik apaštalas Petras, bet ir viešpats Jėzus Kristus, paminėsiu jį, kalbant apie Dievo malonę žmogui. Jono Evangelijos 15 skyrius, galbūt jūs atsimenate, ten yra labai garsus pasakojimas apie Jėzų kaip vynmedį. Vynmedį, o tikinčiuosius kaip šakeles. Ir tame skyriuje, 5 eilutėje, Jėzus sako, be manęs jūs nieko negalite nuveikti. Na, kodėl negalite liudyti? Tai yra apie ką pamastyti, ne? Galbūt dar kažko tai negalime. Kodėl? Jėzus sako, be manęs jūs nieko negalite nuveikti. Vadinasi, tik su juo mes pajėgėme kažką įgyvendinti, kažką nuveikti. Tik su juo. Bet tam pačiam skyriuje jisai vėl duoda, tuoj pat duoda nurodymą. Pasilikite manyje. Ar ne paradoksas? Be manęs jūs nieko negalite nuveikti, bet kas turi pasilikti Jėzuje Kristuje? Tikintysis. Vaizdas nėra toks, kad Jėzus yra pagriebęs už gerklės tikintyje ir sako, viskas, tu, aš tavęs dabar nepaleisiu, tu daryk plėšykis, ką tu nori, verškis, kur tu nori, niekur tu nuo nes nepabėgsi, nes už gerklės. Ne, jisai sako, jūs tikintieji, jūs. Jūsų atsakomybė yra pasilikti manyje, kad jūs galėtumėte kažko pasiekti. Jūs turite tą padaryti. Vėl matome tokį paveikslą, kad ne tik tai Dievo dovana, ne tik Dievo sprendimas ir galestingumas ir meilė mūsų atžvilgiu, bet ir mūsų pačių atsakomoji reakcija ir mūsų pačių veiksmas jo atžvilgiu. Taigi, mes būtinai turime įvardinti konkrečiai, kas yra ta Dievo malonė ir ką jinai daro. O šitoj vietoj man norėtųsi, kad jūs būtute dėmesingi ir peržiūrėtumėte tą Dievo malonės apibrėžimą, kuris jau yra jūsų protose ir galvose. Taigi, Dievo malonė. Be abejonės, tai yra neužtarnauta Dievo dovana mūsų žmonių atžvilgiu. Bet pilnas apibrėžimas būtų toks. Dievas suteikė neužtarnautą malonę mums, tikintiesiems, dėl tikėjimo Jėzumi Kristumi atleisdamas nuodėmes ir veikia atlikdamas mumyse ir per mus tai, ko patys nepajėgėme atlikti. Dar kartą paskaitysiu. Dievas suteikė neužtarnautą malonę mums tikintiesiems. Dėl tikėjimo Jėzumi Kristumi atleisdamas nuodėmes ir veikia, atlikdamas mumise ir per mus tai, ko patys nepajėgėme atlikti. Nu, dar kartą sustokim ties to ir dar šiek tiek noriu. Pasakyti protą. Tiems, kurie skaitėte šventuosius raštus, kurie esate bažnyčioje jau šiek tiek ilgiau, koks būtų atsakymas į klausimą, kas yra išgelbėjimas? Atsakymas tai būtų neužtarnauta, nepelnyta Dievo malonė mums. Dievas dovanoja jums malonę, išgelbėjimas. Jeigu tik ties tuo sustoti, tai ką tai reiškia? Kad valiu, šiandien aš esu taikoj su Dievu ir po mirties kas bus? Eisiu į dangų, būsiu rojui ir galiausiai būsiu prikeltas iš mirusiųjų. Dažniausiai supratimas apie tą Dievo malonę ir pasibaigė tik tai va šituo atsakymu. Kam reikalinga Dievo malonė? Nuodėmėms atleisti ir į dangų patekti. Bet jeigu tai būtų viskas, tai nebūtų pilna krikščionybė.
tai nebūtų pilnas Jėzaus Kristaus atlikto darbo apibūdinimas, pilnas turto ir dovanų, kurios yra duodamos mums tikintiesiems, apibūdinimas arba apibrėžimas. Antroji ta Dievo malonės dovana yra tai, kad Jisai pats padeda atlikti mums patiems tai, ko mes patys savaime neįstengėme padaryti. Labai grubus pavyzdys iš mano asmeninio gyvenimo. Kažkada man patiko rūkyti. Cigaretes rūkiau. Labai patiko rūkyti. Ir ne vieną kartą sakiau, jau pradėjau jausti, kad yra nesveika, jau organizmas reaguoja neigiamai, reikia mest rūkyti. Ir sakiau, viskas, surūkysiu šitą pokelį, daugiau nerūkysiu. Ir kiek aš kartu tą bedarydavau, visą laiką buvo nesėkmė, niekaip neįstengė, kaip mes jau kaldavom, reikia surūkytą nuorūką taip toli mesti, kad paskui jos neberastum ir vėl nebegalėtum užsikurti. Bet visą laiką susirandė ir visą laiką užsikurė. Ir visa tai vyko tol, kol pats Dievas neįsikišo ir aš jo nepaprašiau, viešpatie, išimk man norą rūkyti. Ir jis padarė stebuklą. Kita diena buvo tokia net stebuklas, kad aš nenoriu, net minties nėra apie rūkimą. Evo, bet aš pats įmanot, kaip tu pridarėt tavo žodžio, pas man irgi su rūkimu, va taip pat bus būtų, kaip ir tau. Tik tai su Dievu. Nu. Pagalba. Tai va, tai čia yra grubus dalykas. Aš neįstengiau rūkyti mesti. O kaip tu, būdamas blogas, gali pasidaryti geras? Jeigu tavo širdy gyvena kažkokia yda, kaip tu gali pasidaryti geras? Nu, žmogiškai kalbant, jeigu atmetant Dievą, tai yra labai rimtas darbas. Tu turi labai rimtai vertinti save, vertinti savo ydas ir sąmoningai su kiekviena iš jų dirbti ir kovoti. Sąmoningai sakydamas, aš esu toks, aš nebebūsiu toks, tam, kad nebebūčiau toks, aš turiu įprasti daryti kažkokius priešingus dalykus. Ar ne? Sąmoningas darbas. Palaiminimas mums, naštos palengvinimas mums, jungo palengvinimas mums yra tai, kad Kristus įsikiša į mūsų gyvenimą. Ir jisai duoda mums savo šventąją dvasę. Ir šitą perkeitimo darbą daro mums palei pečius pagal mūsų jėgas, jeigu taip galima sakyti. Mes keliame naštą ir galime ją pakelti, nes Dievas kartu su mumis ją kelia. Va čia yra Dievo malonė. Sugrįžtu prie apibrėžimo. Dievas suteikė neužtarnautą malonę mums tikintiesiems dėl tikėjimo Jėzumi Kristumi atleisdamas nuodėmes ir veikia, atlikdamas mumise ir per mus tai, ko patys nepajėgėme atlikti. Taigi, Dievo malonė neprieštarauja žmogaus pastangoms. Žmogui reikia dirbti. Bet jinai neturi nieko bendro su užsitarnavimu arba užsidirbimu. O čia yra svarbu pabrėžti. Nes mes esame gundomi pradėti bendrauti su Dievu, remdamiesi savo pačių atliktų gerų darbų arba savo pačių gerumu. Viešpatie, aš meldžiuosi 3 kartus į dieną, aš lankau pamaldas, aš duodu išmaldas dovanas, būk malonus, duok man tai ir tai. Viešpatie, pažiūrėk, koks aš geras, kokį aš gerą darbą padariau. Palaimink mane ir mano artimuosius. Jo? Nieko panašaus. Nieko panašaus nėra. Žmogui reikia stengtis, bet tos pastangos nėra tam, kad ką nors užsidirbtum. Kodėl? Nes Dievas tau jau yra dovanojęs. Tu jau tą turtą turi. Tau nebereikia jau užsidirbti. Tau reikia tik tai atidaryti kraną ir įsisavinti tai, ką Dievas yra pasiruošęs tau duoti. Bet kas tą kraną turi atidaryti? Kas turi gyventi taip, kaip Viešpats sako praktikoje? Tikinti žmogus. Pats žmogus turi gyventi. Taigi, pakartosiu, kad Dievo malonė veikia mano gyvenime,
Ir tai nereiškia, kad aš visiškai nieko nedarau. O čia yra, man pačiam teko asmeniškai susidurti su taip vadinamais krikščionimis, kurie kažkokiu būdu yra žiauriai suklydę arba apgauti. Jie sako, Dievas man atleido nuodėmes, aš po mirties eisiu į dangų, todėl dabar ką? Kadrilis, galiu daryti, ką noriu. Ir Viešpats manęs nepasmerks. Nes kodėl? Tikiu, kad Jėzus numirė už mane ir prisikėlė. Aš tikiu, viskas, galiu daryti, ką noriu. Va čia yra klaida. Taigi, Dievo malonė nereiškia, kad aš visiškai nieko nedarau. Bet malonė veikia taip, kad aš niekada negalėsiu pasakyti, aš užsidirbau, aš nusipelniau. Ar tai būtų dangus, kaip pomirtinė mūsų buvimo vieta, ar tai būtų kažkoks pasisekimas tarnavime, ar kažkokia sėkmė gyvenime. Dievo akivaizdoje negali pasakyti, aš nusipelniau, aš vertas, aš užsidirbau. Visa tai yra Dievo gyvenimas arba Dievo dalyvavimas tavo gyvenime ir jo rūpinamisais tavimi. Taigi, ką padaro Dievo malonė tikinčiajame? Jinai sunaikina žmogaus pasitikėjimą savimi. Kada jis gali pasakyti, aš padarysiu, aš pasieksiu, aš įveiksiu, aš įgyvendinsiu ir aš būsiu kažkuo, aš būsiu kažkuo. Dievo malonė išgyvendina išdidumą, gyrimasi ir savavaliavimą. Nes dauguma iš žmonių, nėra žmogaus, kuris nebūtų savavalis, ką tai reiškia. Aš sprendžiu, kas gera ir teisinga, aš gyvenu taip, kaip aš noriu. Kam Dievas reikalingas? Dažniausiai, kad pabūtų šveicoriumi arba padavėjai. Viešpatie, atnešk. Dievo malonė sunaikina šitos dalykus. Mes suprantame, kad visiškai priklausome nuo Dievo. Gyventi Dievo malonę reiškia sakyti Dievui, aš pasitikiu tavimi. Po sekančio sakinio pasakykit tam. Aš, palaukit, dar nesakykit. Aš paklūstu tau. Dabar sakykit. Aš paklūstu tau. Nežinau, jūs vilks į mano dukrą žiūri. Dar kartą. Aš pasitikiu tavimi. Aš paklūstu tau. Aš seku tavimi. Aš seku tavimi. Ir aš viliuosi tavo pagalbos, nesusišnekame čia kažkaip, nėra kuro to bendradarbiavimo tokio. Jo, nes jei kada aš sakau, aš paklūstu tau ir sakau amen, jūs įsivaizduojat, mes esam teisme iš karto. Dievo akivaizdoje sakom, aš vykdau tai, ką Dievas sako. Amen, taip, aš vykdau. Palauk, ar tikrai? Nu, aš noriu paklusti jo, bet dar kartą. Dievo malonė. Pastatų žmogų į tokią poziciją, kada jisai sako, Viešpatie, aš pasitikiu tavim, aš viliuosi tavim, laukiu tavo pagalbos, aš darysiu tai, ką paėgiu, pagal tą supritimą, kurį tu man duodi, vesk mane, lydėk mane. Taip? Taigi, ir Dievo malonė, gyvenantis Dievo malonė sako, aš darysiu, ką paėgiu, bet nepasitikėsiu tuo. Nes lauksiu tavo dalyvavimo. Kitas sakinys. Aš darysiu tai, ką privalau. Melsiuos, garbinsiu, dėkosiu, pasninkausiu, skaitysiu ir mąstysiu, ir mokysiuos, bet visu tuo nepasikliausiu ir nesididžiuosiu. Nesuprantu, kad aš visiškai tavo rankose ir nuo tavęs priklausau. Taigi, Dievo malonė nedaro tikinčiojo pasyviu, bet ir tuo pačiu neleidžia jam didžiuotis ir pasitikėti savimi. Tikintis supranta, kad jis dalyvauja dalykuose, kurie yra žymiai didesni, negu jis pats galėtų sugalvoti ir įgyvendinti. Va tas Dievo malonės ir darbo santykis, dar keletas rašto vietų. Efeziečiams laiško, kas buvo atsivertęs ar tebe turite, atversta ar nelabai. Laiškas Efeziečiams, broli Zigmai, 3 skyrius, 8 eilutė.
Man visų šventųjų mažiausiam atiteko malonė skelbti pagonim nesuvokiamus Kristaus turtus. Taip. Dievo malonė, ar jinai susijęta su nuodėmių atleidimu ir išgelbėjimu? Sugrįžkit pas mane, brolis Zigmai, paskaityk dar kartą. Man visų šventųjų mažiausiajam atiteko malonė skelbti pagonims nesuvokiamus Kristaus turtus. Ar susijęta su išgelbėjimu? Ne? Dievo malonė atlikti darbą, ar ne? Dievo malonė atlikti darbą. Dievo pašaukimas tam tikrai misijai. Povilas sako, tai yra Dievo malonė, kad aš galiu liūdyti ir žinau, ką pasakyti, ir žinau Dievo tiesą, ir žinau, kaip jinai yra įgyvendinama. Ir tai yra Dievo malonė man. Nu, iš to sakant, galima interpretuoti ir kitais būdais apie krikščionišką tarnystę. Ar mokytojas, pamokslininkas, pastorius, jis yra nusipelnęs tame, kad jisai pamokslauja bažnyčioje? Iš Dievo malonės. Jūs įsivaizduokit, kaip pasikeičia viskas. Aš sugebu, aš mokinu, aš mokytojas. Nuo to, Dievas leido man pasakyti vieną kitą žodį. Tai yra jo dovana man, kad aš būtent darau kažkokį darbą. Jeigu ne aš, tai kas? Bet kuris kitas gali būti. Taip, Dievas gali pasakyti, ai, tu nenori, tu truputėlį ten tingi ar dar kažkas. Gerai, atiduodam šitą darbą kitam. Malonė tam yra patarnauti. Na, paimki paprastą pavyzdį, valytojas, ar ne? Valytojas gali sakyti, kokį svarbu dirbo darbo bažnyčioje. Aš apvalau, čia viskas šviečia, gėlės, dar kažkas tai išvaru, ateina tikintieji. Mano nuopelnas yra, aš čia padariau, dėl to, kad aš tą padariau, čia yra taip jauku ir gražu. Ir yra kitas dalykas. Dievo malonė čia yra tau. Bet kuris kitas tą darbą gali daryti. Nenori, nedaryk. Bet jeigu tu nori, tu gali sudalyvauti kažkame ypatingo, ką Dievas daro šitame pasaulyje per žmonės ir per bažnyčią. Ir saip su bet kokiu kitu darbu. Mokytojas. Aš geras mokytojas, aš tiek stengiuosi, aš tiek darau. Tu nenori to darbo daryti? Nedaryk. Atsiras kitas žmogus. Tai yra Dievo malonė, kad tau yra leidžiama prisiliesti prie jaunų augančių žmonių ir vaikai. Vaikai. Ar prakeikimas, ar palaiminimas. Jo, jeigu sakai, kad aš pagimdžiau vaikus, aš juos auginu, aš turiu juos išauklėti ir panašiai, oho, koks krūvis ir koks aš didelis, ir jeigu tu blogas tėvas, vaja kaip baisu, jeigu tu geras tėvas, oho, kiek daug didybės ir viso kito. Palauk, palauk, kur raštas kas sako? Vaikai yra Dievo malonės dovana tau, tai yra Dievo dovana, kad tu gali pabūti tėvu ar motinu. Ar tu tam buvai pasiruošęs? Tikriausiai nelabai. Ar tu turėjai visas įmanomas žinias? Tikriausiai ne. Bet Dievas sako, aš matau tave ir aš duodu tavo vaiką. Būk. Džiaukis. Padirbėk. Ir tai yra dovana tau. Todėl vaikas jokio būdu nėra prakeikimas. Vaikas yra Dievo palaiminimas tau. Dievo dovana tau. Matot, kaip keičia mūsų pačių nuomonę apie save pačius. Viena nuomonė aš papučia. Ir leidžia mąstyti apie save, oho, kaip. O kitoj vietoj tu turi sakyti, ačiū tau, Dieve, ačiū tau. Aš nevertas, nenusipelnęs, bet tu man davei. Ačiū tau, nuostabu. Matyt, tu laikiai mane vertu, gabiu ir sugebančiu, kad davei atlikti vieną ir kitą darbą. Aš pasistengsiu jį padaryti kuo geriau. Ir visi pasakom, amen. Čia galima labai plačiai išplėsti. Žmonos, Dievas jums davė vyrą. Koks tai uždavinys jums? Aš pasistengsiu būti geriausia žmona pasaulyje. Amen. Vyrai? Ja. Ir vyrams. Ir bet kurioj vietoj.
Iš tikrųjų, mums reikia prisiminti, kas yra ta Dievo malonė. Gerai, prateskime šiek tiek. Kai kurios skaitinius dėl laiko aš perskaitysiu pats. Pirmas laiškas korintiečiams, 15 skyrius, 9-10 eilutės. Pirmas laiškas korintiečiams, 15 skyrius, 9-10 eilutės. Apaštalas Povilas sako, aš esu mažiausias iš apaštalų, nevertas vadintis apaštalų, nes persiekiojau Dievo bažnyčią. Bet Dievo malonė esu, kas esu. Ir jo malonė man neliko bergždžia. Bet aš darbavausi daug daugiau už juos visus kartu sudėjus. Nors ne aš, bet Dievo malonė esanti su manimi. Girdėt, kaip tai suprasti? Sako, Dievo malonė arba Dievo dovana buvo tai, kad Viešpats pašaukė ir paskyrė Povilą būti apaštalu. Ir apaštalas Povilas labai daug padarė. Bet ką jis pats sako? Aš darbavausi, bet ne aš, o Dievo malonė. Ką tai reiškia? Kad be Dievo dvasios, be Dievo jėgos dalyvavimo jis nebūtų galėjęs padaryti tokio įspūdžio ir tokio poveikio pasauliui, kokį jis padarė. Ir čia reikia atkreipti dėmesį. Ar būtų kas nors atsitikę, jeigu Povilas būtų pasilikęs namuose, pas savo bažnyčioje, pas save bažnyčioje ir sakęs, nu Dievas kažką pasiūs, nu argi Dievui sunku akmenį prakalbinti. Angelą pasiūsti ar dar ką nors? Nebūtų taip. Nebūtų. Iš tikrųjų, Povilas sėjo, bet jisai sako, Dievo malonė ir Dievas dirbo visame tame, ką aš dariau. Antras laiškas korintiečiams, 9 skyrius, 8 eilutė kalba apie tikinčiųjų davimą. Ir ten yra sakoma, tikintieji davė taip, kad nustebino netgi vadovus ir patį apaštalą Povilą, sako, nes jie buvo be galo neturtingi, bet davė kaip turtuoliai. Ir tai buvo Dievo malonė. Nes mes esame linkę garbinti tą, kuris duoda daug, ar ne? Tie, kurie duoda daug pinigų arba pastato bažnyčios pastatą iš savo pinigų. Dažniausiai kas būna? Paminklas šventoriuje arba ant sienos lenta kažkokia. Šitą pastatą pastatė tas ir tas. Apaštalasgi Povilas sako, tai ne aš. Ir ne tas, kuris pinigų daug turėjo. Tai yra Dievo malonė veikianti per žmogų. Ir va čia nuopelnas didysis yra pašalinamas. Dar viena rašto vieta. Antras korintiečiams 12 skyrius jūs galite rasti ir pasiskaityti kartu 70 eilutės. Kad perdėm neišpūkčiau, sako apaštalas Povilas, dėl gausybės apreiškimo man duotas dyklys kūne, šetono pasiuntinys, kad mane smugiuotų ir aš neišpūkčiau. Dėl to 3 kartus meldžiau Viešpatį, kad tai nuo manęs atitrauktų. Bet Viešpats man pasakė, pakanka tau mano malonės, nes mano stiprybė tampa tobula silpnume. Todėl mieliausiai girsiuosi savo silpnumais, kad Kristaus jėga ilsėtųsi ant manęs. Patenkintas tą silpnumu, paniekinimais, sunkumais, persekiojimais ir priespauda dėl Kristaus, nes būdamas silpnas, esu galingas. Kaip tokia apaštalo Povilo nuostata? Apaštalas Povilas sako, sekite manimi, kaip aš seku Kristumi, sekite manimi. Ir štai tokia nuostata. Pagalvokit apie save ir savo kūno skausmus. Paprastai kūniškai apie ligas kokias. Nu, ar įsivaizduojat, kad jūs sakytumėt, o nematau akim, ačiū Dievui tau, nuostabu, dėkuoju tau šitą negalį. Ir atspėjama tradiciškai, kad apaštalas Povilas turėjo labai prastą regėjimą, kuris sugadino besimokydamas Biblijos ir panašiai.
Ir jis buvo, galbūt turėjo dar kažkokių negalių. Na, ką dar? Fiziškai silpnas. Koja skauda. Ačiū tavo viešpatie, kad sanariukai mano paskauda, ačiū tau, giriuosi. Ir kitiems žmonėms sako, o man sanariukai skauda, nuostabu. Akis silpsta, ačiū Dievui, ačiū Dievui. Na, kas ten dar? Nugaras skauda, ačiū Dievui, nugaras skauda, nuostabu, fantastika. Dėkui Dieve tavo šitą skausmą. Aš tik tai pajokavau, dar kartą perskaitysiu, gerai? Apaštalas Povilas sako, man buvo duotas dyglys ir tas dyglys turėjo tikslinę paskirtį. Priartinti Povilą prie Dievo ir nepasididžiuoti. Ir apaštalas Povilas sako, tikėdamas Dievu ir jo meilę, sakiau Dievui net tris kartus. Net tris kartus. Jam užtekdavo vieną kartą pasakyti. Sako, šį kartą aš meldžiausi net tris kartus, kur galiausiai Dievas neteko kantrybės ir pasakė, nieko nebus, sirgsi. Bet šitame silpnume, su šito savo silpnumu, būdamas mano tarnas ir mano žmogus, liūdydamas mane, skeldamas kitiem atleidimą ir išgelbėjimą, tu atskleisi mano jėgą. Ir žmonės matys ne tavo išsilavinimą, ne tavo asmenybę, ne tavo charakterį, bet pamatys mano malonę ir mano galestingumą visiems žmonėm. Ir dėl to Povilas sako, dėl to aš giriuosi, kad aš toks esu. Nes kada aš esu silpnas, aš galiu pats pergyventi Dievo jėgą. Ir kiti gali pamatyti Dievo jėgą. Ir va čia yra liūdėjimas, aš čia perfrazuosiu žmogiškai, taip kaip pat suprantu. Nėra sunku patikėti Dievu, kada ateina apie Dievo malonę kalbėti milijonierius. Ir jisai sako, aš buvau vargšas, žiūrėkit, atėjau pas Dievą, o, namai ten, kitur, automobiliai, mašinos, mokslas, ateikit pas Dievą. Ar ateitų žmonės pas tokį Dievą? Aš manau, kad ateitų. Bet kada ateina... Keliauninkas, ne? Kada ateina keliauninkas, o apaštalas Povilas, jisai praktiškai namų neturėjo, nes ir turėjo kur apsistoti ir panašiai. Sako, neturiu namų, bet ir turiu namų. Neturiu šeimos, bet ir turiu daug, daug brolių seserų ir daugybę kitų dalykų. Ateina neišvaizdus, be pinigų, be mašinos, sergantis ir šlovina Dievą ir sako, viešpats yra mano turtas, jis yra nuostabus, jis yra geras, jis yra ištikimas, jo jėga begalinė. Aš giriu Dievą, ką žmonės į jį žiūrėdami sako. Nu, kažkas neįtikėtina. Ko jis čia giriasi? Namų nėr, mašinos nėr, vaikai neišsilavinę, ten nežinau, ką dar kokį pavyzdį duoti jo. O jisai džiaugiasi gyvenimu. Serga ir tai džiaugiasi nesąmonė. Matot kontrastą? Kodėl tu džiaugiesi, turėdamas negalį? Kodėl tu džiaugiesi, neturėdamas kuo pasididžiuoti? Kodėl tu džiaugiesi gyvenimu pats būdamas niekas? Ir va čia ir iškyla. Ne aš esu, bet Dievas yra. Jis yra, jis yra man ištikimas, jis pažadėjo man gyvenimą ir ateitį, juo aš pasitikiu, juo aš seku ir aš esu drąsus kaip liūtas, nebijau nieko. Nei ateities, nei mirties, nei kažkokio priešo, kuris grasina, kam tik nori, Lietuvai, dar kažkam tai sunaikinsiu ar dar kažkas. Nieko nebijau, nes aš turiu Viešpatį. Apie ką eina kalba? Baigiamieji sakiniai šiandieną, pratęsim kitą kartą, brolis, seserys, ką noriu pasakyti. Patikėti Jėzumi Kristumi su ta viltimi, kad tavo nuodėmės ir nusikaltimai bus atleisti ir atleisti ir tu po mirties nueisi į dangų, yra tik tai trečdalis darbo. Yra tik tai viena kažkokia brangenybė iš visos brangenybių dėžės. Tai, kad Dievas neužtarnautą atleidimą ir malonę davė mums ir priartino mus prie savęs, yra tik tai pradžia.
ramybė širdyje, meilė širdyje, pasitikėjimas Dievu per Jėzų Kristų, viltis, kad Jisai dalyvaus, yra tik pati pradžia, o toliau Jisai sako, malonė reikalinga dar daugiau. Aš tave pašaukiau tam, kad tu darytum gerą. Ir ar jaučiat, kad čia yra karas? Čia yra karas. Jeigu tu suvoki, kad tu gali gerą kito labui padaryti ir nedarai, tu nusidedi. O Dievas yra sukūręs tave geriem darbam. Kame yra kliūtis? Kame yra kliūtis, kad nepaliūdėjai turėdamas progą žmogui apie amžiną gyvenimą? Kame yra kliūtis, kad tu neištiesi galbūt gailestingumo rankos, neatiduodi to savo vieno kito euro tam, kuris stokoja? Kame yra kliūtis? Čia yra, aišku, ilgesnė kalba, nes paskui, kai pabaigsim pamokslą, papasakosiu apie bomžą, kuris labai reikėjo, kuriam labai reikėjo pagalbos, o paskui pasirodė, kad jis labai neblogai gyvena ir panašiai, tai čia išminties reikia. Bet esmė yra, gailestingumo darbai yra mūsų gyvenimo būdas. Mes žinome, kad iš viešpaties malonės viešpats trokšta, kad mes pasikeistume iš esmės savo vidumi. Kad įvyktų giliausi pasikeitimai mumyse. Ir čia reikalinga Dievo malonė. Ir jisai trokšta, kad mes nebūtume pasyvus. Bet sako, nepraleiskite veltui, nepriimkite veltui tos dovanotos jums Dievo malonės. Būkite gyvi ir būkite aktyvus daryti tai, kas teisinga Dievo akivaizdoje ir galiausiai naudinga žmonėm. Krikščionis teoriškai, dar kartą pabrėžiu, teoriškai, įtikėjęs į viešpatį Jėzų Kristų, gali susikryžiuoti rankas, kojas, atsisės prie televizoriaus ir sakyti, valio, viskas tvarkoja, Dievas mane priėmė, aš dangui, ko man daugiau reikia? Nu, iš esmės niekur nebereikia. Teoriškai taip yra. Bet jeigu gyvenimas būtų tik tie, gaut atleidimą ir sėdėti prie televizoriaus, nu tai sakytumėm, tu mums ir gana. Bet gyvenimas yra žymiai daugiau. Viešpats sakė, tu susitarkiai su Dievu, pažvelk į tuos, kurie aplinkui tave. Ne? Ir tu esi dabar Evangelijos nešėjas. Ne tik žodžiai, bet visų savo gyvenimo būdų. Gerosios žinios nešėjas. Dievas yra, ir jisai myli, ir jisai priima, ir jisai veikia. Ir dėl to tu negali būti pasyvus. Tu negali nieko neveikti. Tu kaip apaštalas Povilas turi pakilti iš namų ir nueiti padaryti kažką, kad Dievas įdeda į tavo širdį padaryti. Ar tai būtų liūdimas, ar tai būtų galestingumo darbas, ar tai būtų bet koks kitas darbas naudingas tau pačiam ir visiems kitiem aplinkui. Dievas nori, kad mes perliptumėm per save patį aš, kur mes sakome, aš noriu, kad aš saugus ir visi kiti ir bala nematė, ne? Mes turim išlipti iš to aš, man. Su manim viskas tvarkoja ir viskas tvarkoja. Reikia pasižiūrėti ir į kitus aplinkui. Va čia yra Dievo malonė. Apibrėžimo dar. Dievo malonė dovanoja mums nuodėmių atleidimą ir veikia mumyse įgyvendindama tai, ko mes patys nesame pajėgus įgyvendinti. Viešpats įkvėpė kažko darbą atlikti kažkokį. Tu eini ir sakai, viešpatė, tvarkoj, aš einu ir darysiu, prašau, būk su manim, veik su manim. Ir tada efektas gali būti toks, kad jūs sodinate sėklą vieną ir iš jos išaugo ne vienas žiedas, bet nustembat, nes išaugo 100 žiedų. O, va čia Dievo darbas. Jūs tikėjotės nuėję pamatyti vieną žmogų, o ten susirinko visą šeimą. Jūs kalbėjote ir tikėjotės, kad ateis į bažnyčią arba įtikės vienas žmogus, o ten pasirodo jūs dar vienam ir atsitiko taip, kad buvo 10 ir panašiai. Kada mes dirbame su Dievu, poveikis yra žymiai didesnis, negu kad mes patys galėtume savo jėgom pasiekti. Nebūk pasyvus. Pasiimk Dievo tikslą, žinok jį, prisimink jį, siek jo, nes tada Dievo malonė tikrai veiks tavyje ir tu matysi Dievo jėgą savo gyvenime.